Link acquire. Thanks, Level Bulldog. Sveiki, čia projektas Man sporto negana, aš esu Andžiai ir šiandien man pagelbės mano žmona Simona. Mes šiandien papasakosim apie rolus, apie savimasažas, kaip jo naudotis, kodėl jis yra skirtas ir kaip būtent taisyklingai jį daryti, nes dažniausiai mes jos matome, bet salė daug kas vengia jais naudotis, tai iš tikrųjų tam tikri dalykai yra labai skausmingi, kai kur yra mažiau skausmingi. Ko dažniau darome, to labiau būsim atsipalaidavę. Gerai, sėdam. Pirmas dalykas, pradėsime nuo blauzdų. Pirmą rodysim su ganėtinai minkštų rolų. Taip pat turime tokį šiek tiek mažesnį. Jis jau kietas yra, tai gali būti daug kietesnis. Tai net kai, taip, pažengusiems, net kai kurie naudoja, tarkim, paprasčiausiai, tai yra svareliai ar net ir tas pačias štangas. Gerai, dabar blauzdą, pasidam blauzdą. Užsidam vieną koją, aišku, galime ir dvi kojas užsikelti, bet naudojame geriausiai, tai būtų vieną koją, vieną kitos kojas, rankos yra laikome kaip patogiau delnais, pasikeliam blauzdą, dalinam į dvi dalis, tai yra nuo blauzdos apačios iki vidurio, nuo vidurio iki viršaus, tik iki kelio. Per achilo sausgyslės stengiamės nevažinėti, dabar važinėjam lėtai, pirmin, atgal, niekur neskubant, tvarkingai, lėtai važiuojam. Po kokių 4-5 kartų lėtų važinėjimų mes susirandam skausmingiausią tašką ir pėdam, lengvai darom posūkius vieną pusę ir kitą pusę. Tai atpildojam tai blauzdas. Pradžioje ganėtinai bus skausminga, laikui bėgant bus lengviau. Tai aš manau, Simono, galėtum tikrai drąsiai šitą jau daryti, taip? Ar ne labai? Tai kas jau yra labai sadomazochistai, tai gali net ant kamuoliuko pradėti daryti. Tai važinėjant, gerai, sėdam. Taip pasitaisom, tada būtų antra dalis, mes perinam blauzdos, ta pati koja lieka ir nuo vidurio blauzdos važiuosim iki kelio. Jeigu iš to lietai važinėjom, jeigu yra labai sunku išlaikyti savo kūną, svorį mes galime viršutinę koją sulenkti ir padėti tiesiog ant žemės. Šalimais ir važinėti viskas tas pats, yra kur kas lengviau, nes koja yra trama. Vėl susirandam tašką ir pėdom lietai posūkį vieną pusę. Kita. Kodėl ieškome būtent to taško? Nes tai yra didžiausia mūsų kūne įtampa toje vietoje raumenyse ir mes stengiamės ją atpalaiduoti. Tai jeigu, tarkim, esame buvę kur nors masažuose, tai žinome, kad kai kur yra ganėtinai malonu, bet tam tikrose vietose yra tikrai labai didelis skausmas. Tai po kažkurio laiko mes priprantam. Gerai, sustojam, dabar perėsim prie šlaunies. Šlaunį mes padarysime su šiek tiek rimtesniu. Važiuojam į viršų, tai yra trys dalys. Ko daliname į trys dalys, lygias trys dalys. Gulam, taip, teisingai, alkūnės užsidam, kita koja yra šalia guli, koja pilnai tiesi ant rolo ir važinėjame. Nu kelią, pilnai koja tenais ištiesiam, stengiamės irgi per juosmenį per daug neįsiriesti. Dabar susirandame tašką skausmingiausią ir koja lenkiam į viršų. Kadangi mes blauzdą galime sukioti į šonus, šlaunies mes į šonus nelabai čia pasukinėsim, nes bus labai nepatogu, bet galime lenkti. Tai yra didesnė įtampa. Ir lenkiam. Po kokių 4-5 kartų mes apačioje sustojame ir perinam prie kojos vidurio. Tai yra ta pati šlaunis, bet jau vidurys. Ir tą patį važinėjom. Tas dalykas iš tikrųjų užtrunka apie visas kojas, sakykime, nugarą, atpaldavimas, tai gerų kokių, apie pusvalandis tikrai galėtų užsitemti. Kartais šiek tiek greičiau, jeigu praleisime tuos skausmingus taškus ir anių užlaikymų jokių nedarysime. Gerai, vėl susirandame tašką ir lenkiam, taip. O, jau matosi, šiek tiek skauda, taip? Ar nelabai? Šiek tiek. Šiek tiek, tik šiek tiek. Jeigu norite kartais gerai išpapokštauti iš kolegų savo, draugų, tai galite prašyti dalyką padaryti, tai yra šiek tiek paspausti to vietoj. Atsiminkit, veidas labai gražiai viską išduoda, kur tas yra skausmingiausias taškas. Jeigu šypsosi, tai arba yra žmogus be jausmis, arba tiesiog patinka skausmas. Gerai, koja sustoja, važiuojam trečia dalis, tai yra iki dubens, bet neužvažiuojam. Taip, kas šitokia yra, tai yra fascijos, mes atpalduojam fascijos, jos tai yra jungiamasis audinys visų. Mūsų tai yra tarp raumenų, visų tų mūsų dalykų, kas yra susijusios, mes atpalduojam, net kartais tas dalykas padeda mums net padaryti geresnį tempimą. Tai jeigu, tarkim, mums trūksta pritupimo, iki pritupimo tam tikro pilno, mes jaučiame, kad mums tempia per blauzdas apačioj, taip pat per nugarą tempia, mes galime su to dalyko pagelbėti, savo atpalaiduojant ir galėsime pritupti. Ypatingai tas yra geras dalykas, jeigu moteris, kurios vaikšto labai su aukštakulniais, tikrai skauda blauzdas nuo visos dienos. Tai per blauzdas būtų labai malonus dalykas. Gerai, vėl susirandame tašką ir lenkiam.
atlikę porą kartų ir mes sustojam. Gerai, sėdam, darysime šoną. Tai yra kojos šonas, mūsų yra šlaunys, taip? Tai mums reikalinga šitos kojos. Šitos kojos, bet šlaunį važiuojam nuo viršaus. Kadangi matėm, pradėjom jau važiuoti šlaunį priekį, šitą vietą nuo kelio, čia važiuojame jau žemyn. Tai yra, kadangi baigiam tvarkingai, tai einam vėl. Šlaunį dalinam į tris dalis, bet atsigulam ne ant sėdmenų, bet iš karto ant šlaunies. Gal parodom iš karto lengvesnį variantą, gerai, koją sulenkiam šitą ir į priekį padedam. Koją šitą sulenkti ir į priekį padedam, pakeliam čia lengvai, dėdam ant žemės, koją pėdą padėt ant žemės ir važinėjom. Gerai, norim sunkesnį variantą, koją užsikeliam, abi kojas turėjo, važinėjom, susirendam skausmingiausią tašką ir kojas lenkiam atgal. Dabar žiūrime į veidą, ne, veidas nieko nesidaro, nesikeičia, paspaudžiam šiek tiek. Dar niekas nesidaro, reikėtų pagalbos šiek tiek. Gerai, ir sustoja, kojas tiesios sustoja, važiuojam toliau, kojas vidurys, viskas tas pats, kas buvo, vėlgi, ir susirendam tašką, ir kojas lenkiam. Atsimenu, neskubam, stengiamės daryti gan lėtai, tai ne, toksai neturi būti labai skubus dalykas, tai apie 2 sekundės lenkiam, 2 sekundės tiesiam, taip pat ir važinėjam. Pirmį atgal apie 2 sekundės. Gerai, sustoja. Ir trečia dalis, tai yra iki kelio, bet ant kelio neužvažiuojam. Atsimenam, visos sausgyslės sąnariai neturi būti paliesti, važinėjant labai su rolu. Taip, perinam prie nugaros. Nugara. Atsigulam. Tai yra nugarą mes dalinam į 2 dalis. Nuo pačios, tai yra nuo šonkaulių pradžios, pakeliam sėdmenis į viršų. Taip, rankas laikome ore ir važinėjam kažkur tai iki menčių važinėjam. Visok lietai važinėdam pirmin, atgal. Kuo dubuo yra aukščiau pakeltas, to stipriau jausis. Taip, jeigu yra plaukai ilgi ganėtinai tam, kad jie per žemę negulėtų, nes rolas jeigu įtrauks, tai ganėtinai gali būti skausminga, tai galima rankom prisilaikyti už galvos arba tiesiog naudoti plaukų gumytę. Gerai, sustojam viršui, dabar antra dalis tai yra nuo menčių iki sprando važiuojam. Viskas tas pats lieka. Taip, iš tikrųjų, kas daro pirmą kartą, tai kojos bus nemalonus dalykos, čia sakys, kad o, šitas geras, šitą galima daryti visą dieną, nes čia nieko neskauda, tai daug paprasčiau yra. Gerai, ir trečias dalykas, tai yra gulam ant žemės ir dabar kaklas. Atsigulam. Kojas ištiesiam, rankos tiesios, atsipildom ir galvą darom posūkį į vieną pusę ir kitą. Tai ypatingai labai naudingas dalykas, jeigu dirbam sėdimą darbą, ir tai yra koksai mūsų prie kompiuterio, ten, kur yra labai galvos nepadėtis, nepatogi, visą laiką pasilenkus, atplaudoja mums visą mūsų kaklą ir trapeciją. Norint stipriau jaustusi, mes tiesiog spaudžiame prie save į rolą ir viskas. Vienu maloniausių dalykų tai yra būtent pėdos masažas. Taip, tai yra pėdos masažas, mums reikėtų būti bent jau be vieno bato, gerai? Taip, kojus įdėm, tai yra pradėm nuo kojų, pirštų, kauliukų šitų pradėm ir važiuojam žemyn tiesiai. Pėdą spaudžiam žemyn, važiuojam pilnai spaudžiam, važiuojam atgal grįžtam ganėtinai paprastai. Į priekį važiuojam spaudžiam stipriai save ir atgal grįžtam. Koja lengvai šyla, po masažo kartais gali būti tokia savijauta, kad mūsų pėda yra šiek tiek išplatėjusi, išdidėjusi. Tai viskas yra tvarkoja dėl to, kad jinai atsipalaidavo, galbūt net ir pirmą kartą gyvenime po ilgo laiko. Susirandam skausmingiausią tašką ir tiesiog jo palaikom. Gerai, dabar taip. Viskas tas pats lieka, pėdos išorinė dalis. Tai yra viskas tas pats, bet šiek tiek šonu. Tai vėlgi, važiuojam priekį, spaudžiam, atgal grįžtam lengvai vėl. Spaudžiam ir grįžtam atgal. Neskubam. Vėlgi, ant didelio rolo ganėtinai nelabai patogu. Aišku, galima, bet tada naudojame nebe minkštą, bet daug kietesnį tą rolą ir galima daryti arba tos pačios kokios svarelio arba štangos. Galima panaudoti kaip rolo pagrindą. Gerai, susirendam tašką ir vėlgi šitiek palaikom. Čia atsargiai, nes jeigu labai stipriai paspaudžiame, tai gali visą savaitę jaustis lengvas skausmas, net pėdai. Šitiek, gerai, paleidžiam ir dabar vidinė dalis, viskas tas pats, bet pėda lengvai pasukta į vidų ir vėl važinėjom. Pirmin, atgal. Gerai, ir vėlgi susirendam tašką ir laikom. Taip. Dabar kamuliukas. Gerai, sėdame kamuliukas. Kamuliuką taipogi galima naudoti nugarai. Tai yra paprastai, tai yra atsirėmus prie sienos. Kamuliuką sidedam kažkur ten nugarą, savo susirendame taškos ir tiesiog apskritimo pagalba mes
lyg ir trinamės į sieną, bet ten yra kamuliukas, gražiai masažuojam savo ir palaikam. Galima taip pat sėdmenis, tai yra taip, prašau, kamuliukas ir atsisėdam. Vėlgi ir važinėjam vieną pusę ir kitą ratų galima važinėti, galite daryti aštuntuką, kaip jums yra patogiau. Stengiamės labiau važinėti labiau ne per abių sėdmenis iš karto, bet per vieną. Vieną padarom ir tada kitą. Tai kaip buvo su kojomis, pirmą padarome, tarkim, arba dešinę, arba kairę, tada darome tas pats su sėdmenim viską. Gerai, ir tada susiradę tašką, su mūsų skausminga, tiesiog mes palaikome to vietoj, turim šiek tiek priprasti prie to lengvo skausmo. Gerai, sėdam, atsigulam, krūtinė. Spaudoti būtingai šitos vietos, tai yra labai paprastai, tai yra prašome pagalbos arba patys savo, tai yra, rodo variantas yra pats savo, tai yra tiesiog prispaudę ir gražiai tiesiog ratų važinėjom. Šitoje vietoje galim susirasti tam tikras vietas, kur tikrai skauda ir galim lengvai patys savo jausti tą kontroliuojamą būtent lygį, kiek reikėtų paspausti. Kai darome kitam, mes visą laiką žiūrime į veido mimiką ir lengvai šitoje vietoje mes tiesiog važinėjom. Vėlgi, moterim yra mažiau skausmingas šitas būtent per krūtinę, vyrukams labiau, nes vyrukai sportuoja salį, jeigu ypatingai kelnoja visokius svorius didesnius ir nori priaugti raumenų, tai krūtinė yra ganėtinai įtempta. Gerai, užtenka, atstojam. Manau, tikrai buvo labai naudinga sužinoti, kaip yra naudojamos šitas priemonės. Paprasta, norint daugiau informacijos gauti, tikrai reikia kreiptis į salės trenerius, jų paklausti. Taipogi, internetas yra visagalis, gali tikrai pasiskaityti daugiau, galbūt net surasti įdomesnių dalykų, tam tikras specifinius pratimus, kaip, kur, ką atpalaiduoti. Ypatingai, reičiant, jeigu tai yra bėgimas, kursai jėgos sportas, yra plaukimas ar dar kažkas tai. Kadangi mano darbas buvo pasėdimas, aš taip jau visą laiką prie kompiuterio, man labai skutėdavo prakta zoną. Aš negalėdavau nei rankas pakelti vakarais, nei susisukti, ta prasme, pasukti šoną galvos, kaklą pozicijos, tai visada darydavau su rolai šį pratimą, būtent nugarai. Tai žinok, kad visas skausmas dingo, nieko nebūtų. Dabar galiu būti laiminga ir drąsiai ir šiaip ruotis kiekvieną kartą, nes man jau nebeskauda, tiesiog aš turiu pripratus prie to rolo. Šis dalykas ypatingai yra naudingas ir reikalingas moterim, kadangi tai yra visiškai nemokama, rolo šiaip per treniruotę. Ji naikina celiulitą ir taipogi moteris jaučiasi daug geriau ir patraukliau.